Ar turi tavo mintis tiek po šių rungtynių, tiek po serijos, kaip manai, kokie aspektai labiausiai lėmė, kad buvot pranašesni? Gal spėjo ilgesnis suolelis žaidėjų ir manau, gal mes biškį daugiau turim greičio. Jie paprasčiausiai nesitreniruoja. Mums čia dar vienas pliusas. Mes treniruojamės kasdieną ir kartu. Jau antri metai. Tai manau, tas ir davė tokį rezultatą. Dabar šiaip ar taip serija 3-0, bet turbūt sutiksi, kad daug jėgų pareikalavo. Pusfinalį visada pareikalavo daug jėgų, nesvarbu, kurioje vietoje buvo reguliariam sezonė komanda, jokio skirtumo. Čia viskas iš naujo prasideda. Number one. Pats vienoje vietoje laisvas visiškai stovėjai, taip ilgai dvejojai, mes nemest, kas nutiko. Paprasčiausiai mačiau laisvesnį komandos draugą ir norėjau viską jis išmestų, bet jis sugražino kamuolį, taip ir gavosi.